Tai šiandieną svečiuose turime neįprastą mums sunkumų klinikai svečią. Nuostabų svečią, tai yra gydytoją kardiologą Petrą Navicką. Taip, sveikas Petrai. Tai ačiū tau labai, kad sutikai ateiti pas mus, nes žinau, kad esi po budėjimo. Tai va, įsivaizduokit, kaip Petras nori pasišnekėti ir papasakoti jums apie lipidus ir lipidologiją, nes iš tikrųjų aš ir pati iš savo pacientų girdžiu, kad labai daug mitų apie cholesterolį, apie širdies kraujagyslių ligas ir matau ir daug visokiausių papildų ir tų pačių mitų turbūt ir pats nekartą esi girdėjęs apie statinus, kaip čia tie statinai, kasdienybė, kaip čia tie statinai blogai, kaip negersi. Tai aš tikiuosi bent žiūrintiem mūsų žmonėm, kurie mus žiūrės per šitą podcastą, bent kažką padėsim atsakyti. Taip? Taip. Tai va, ar viską pasakiau apie tave? Tikriausiai taip. Tikriausiai taip. Tai aš manau, mes galim ir pradėti. Ir aš prisipažinsiu, turėjau truputį paskaityti, prisiminti, žinai, kardiologiją, kad pasiruoščiau, taip normaliai, žinai, pokalbį su kardiologu. Ir man iš karto kilo va toks klausimas. Turiu dabar bloką klausimų apie SCORED-2 skaičiuoklę. Ir kodėl taip yra, kad mes Lietuvą po SCORED-2 tą skaičiuoklę Lietuva patenka į didelės rizikos grupę? Ar tai yra dėl to, kad vėluojanti medicininė pagalba, ar tai yra dėl skurdo, ar tai yra galbūt dėl rūkymo, galbūt dėl kažkokių didesnių psichinių ligų, galbūt dėl mūsų viso apskritai socioekonominio fakto? Kodėl būtent, pavyzdžiui, Estija yra mažesnėj rizikoj, o mes lietuviai, atrodo, ir kaimynai, mes esam pagal skorą, tą skaičiuoklę truputį blogiau. Blogiau, į didesnę riziką. Blogiausioje grupėje, kaip ir paminėjai, skaitomės tos labai didelės rizikos grupės regionas. Ir apskritai galbūt klausytojams tie, kurie nėra susidūrę dar dėl amžiaus su ta SCORE skaičiuoklė, SCORE-2 tiksliau, tai yra priemonė, kurią mes naudojam, reiškia įvertinti populiacijos lygių kiekvieno žmogaus, reiškia tą teorinę širdies ir kraujagyslių riziką 10 metų periodų, kad vienas ar kitas asmuo turės ar mirtiną ar nemirtiną tą kardiovaskulinį įvykį. Apskritai toks, nors mes žinote, turim be galo daug visokių priemonių, kaip tą kardiovaskulinę riziką patikslinti, mes greičiausiai tuos momentus ir aptarsim šiandien. Taip. Bet kažkaip tai pirmą tokį žingsnį, kaip patogiai atskirti žmonės, kurie turi didesnį riziką ar mažesnį, kad tikslingai reiškia tirti tik tai tuos, kuriuos reikėtų tirti, ekskliuduojant potencialiai mažą riziką turinčius pacientus. Na ir turime tą SCORED-2 skaičiuoklę, kuri pritaikyta yra, reiškia, visai Europai. Taip. Tai reiškia širdies ir kraujagyslių ligų rizikos įvertinimui. Na ir taip jau istoriškai gavosi, kad remiantis mūsų visais statistiniais rodikliais, kadangi širdies ir kraujagyslių ligų lygos dar vis Lietuvoje yra lyderiaujanti mirties priežastis, istoriškai taip jau nutiko, kad mes papuolėme, reiškia, tos vadinamos labai didelės rizikos grupės regioną ir to pasekoje, reiškia, yra ne tik tam tikrų kabutėse naudų, bet susiduriam ir su tam tikrais sunkumais. Sunkumai tokie gaunasi statistiniai, kad faktiškai beveik visi pacientai, kuriems jau atliekamas skaičiavimas su ta SCORED-2 skaičiuoklė, o tai atliekama nuo 40 metų amžiaus, jie daugiau ar mažiau patenka į būtent tas grupės, priskiriamas didelį arba labai didelį kardiovaskuliniai rizikai ir tai atitinkamai reikalauja mūsų vienų ar kitų imtis veiksmų. Galbūt net paradoksalu, bet vyrų tarpe realiai dažniausiai turiu būti atviras, kad mes beveik dažnu atveju, jeigu nesame įpareigoti, tai mes dažnai ir net neskaičiuojame tos rizikos kaip kardiologai, kadangi ir taip aišku, koks tas bus atsakymas, kad nes vėlgi, jeigu esi virš 40 metų ir dar neduok dieve rūkai, tai tu automatiškai jau patenki į didžiausios rizikos pogrupį, virš 50 metų, tai faktiškai visi vyrai ten patenka ir gaunasi taip, kad šiaip ar taip tada pasileidžia tokie mechanizmai automatiniai, kurie reikalauja anksčiau ir vėliau paskirti medikamentinį gydymą dėja. Tai va, teoriškai gaunasi taip, kad didelė dalis labai
akademiškai žiūrint, tai yra teisinga išvada, rezultatas, bet dėja, Lietuvoje gaunasi taip, kad daugam akademinė prasme reikia skirti labai daug ir vaistų ir mes, reiškia, per daug tarsi žmonių galbūt klasifikuojame tą labai didelės rizikos pogrupį. Dabar, kodėl vis dėlto taip yra ir ar kažkuris vienas iš faktorių būtent tai sąlygoja, čia jau yra kitas momentas. Apskritai, aš manau, kad, žinot, klasifikuoti žmogų vien tik pasiremiant keliais rodikliais, o skordų skaičiuokliai traukia amžių, lytį, rūkymo faktą ir sistolinį kraujospūdį, bei kelis, reiškia, su cholesteroliu susijusius rodiklius. Tai reiškia, mes iš tų kelių rodiklių bandome atspėti labai daug faktorių. Reiškia, nei traukiamas, nei fizinio aktyvumo faktas, nei ar žmogus, reiškia, kokia jo mityba, pagaliau kokie visi kiti socioekonominiai momentai, pagaliau genetika, reiškia, šeiminė anamnezė, galbūt yra įvykiai šeimoje buvę ir panašiai, ir mes, reiškia, remintis tais keliais kriterijais visus bandome suklasifikuoti. Tai natūralu, kad ta pirminė klasifikacija ir yra labai tokia grubi, bet nurašyti tik tai vienam ar kitam rodikliui, kad būtent dėl rūkymo čia pas mus regione yra bėdos, ar tik tai dėl genetikos, ar tik tai dėl kraujospūdžio, ar tik tai dėl cholesterolio būtų sudėtinga. Tai yra daug tų sisteminių momentų, kurie tą sąlygoja, pagaliau yra ir tam tikri tokie statistiniai, sakykime, kodavimo tokios tradicijos, pavadinkime. Žodžiu, nenuostabu, aš čia gal, kaip sakant, Ieva, viskas aišku, bet klausytojams papasakosim gal, kad kiekvienas mūsų veiksmas kaip specialistų yra, reiškia, siejama su tam tikrų kodavimo momentu, ar ne? Taip. Kad ir ką mes siūstume ar tyrimą, ar rašytume vaistus, ar kažkokius sprendimus priminėtume, mes viską laiką tai siejame su diagnozių kodais, TLK kodais ir taip toliau. Tai yra, kaip sakant, vieša paslaptis, kad pas mus yra toks fenomenas, kad ganėtinai mažai žmonių miršta dėl senatvės kodo. Tai gaunasi taip, kad, reiškia, galbūt pelnytai, o galbūt ir ne visai pelnytai, kai kuriais atvejais labai jau yra toks galbūt ir įprotis arba tendencija labai laisva ranka rašyti tos visokius kardiovaskulinius įvykius, nes tai yra gana saugi diagnozė, ar ne? Pas daugelį mirusių širdis neplaka, kaip ir viskas logiška gaunasi, ar ne? Tai aš būčiau linkęs dalį to, bent jau sunku pasakyti kokią dalį, bet tos mūsų dalios, kaip sakant, nurašyti ir tam faktui, tokiai tradicijai, sakykime. Ir situaciją turim jau kokią turim, reiškia, patenka žmogus į tą vadinamos labai didelės rizikos grupę, automatiškai, jeigu tai yra, reiškia, pirminės prevencinės programos apimtyje, tai paprastai yra pacientas šeimos gydytojas siunčiamas pas kardiologą. Šito momentu tai šiaip norėčiau pasidžiaugti, kad mes turime šiaip tokią tikrai labai gerą programą, kas liečia kardiovaskulinės ligas, tik tai ten ir yra visokių niuansų dabar su prieinamumu šitos programos, tačiau turim tokią situaciją, kokią turim. Tai nenurašyčiau kažkokiam vienam faktui, bet yra daug momentų, kurie tą tokią mūsų kalibraciją rizikos prasme įdomią lemia. Taip, ir dabar irgi tokį įdomų pastebėjimą galbūt čia tai visai skaičiuokliai, nes jau vieną priežastį išgirdau iš tavęs. Lengva ranka tikrai, aš atsimenu, kai mes rašydavom mirties liudijimus, taip, kardiovaskulinis nepakankamumas, kaip mirties priežastis, tikrai daug teko tokių parašyti, bet tarkim, turėdami tarkim, paimkim Lietuvą versus Ispaniją arba kokią kitą mažos rizikos šalį. Tas pats žmogus, tarkim, lietuvis, jeigu jisai būtų Ispanijoje, tarkim, jisai tada jau po to score 2 skaičiuoklę, jisai nebepakliūtų į didelę riziką. Tai čia toks, žinai, kaip šitą dalyką, nes tas individualizmas, tada tas individas, jisai jau pasislepia, jeigu jisai, tarkim, sąlyginai sveikas žmogus, jisai jau automatiškai būdamas Lietuvoje gauna tą didelę riziką. Tai čia irgi toks truputėlį, įdomu šitą pusę. Tai mes, kaip sakant, dažnu atveju mes negalim atsižvelgti į tokius, pavadinkime, socioekonomiškai privilegijuotus asmenis, ar ne, kurie geba ir, reiškia, laikosi sveikos gyvensenos, turi prieigą prie visų medicininių išteklių ir taip toliau. Tai gaunasi taip, kad vis tiek ta skaičiuoklė yra
orientuota į tokį populiacinį vidurkį. Ir jeigu žmogus, kuris pas mus ateina, nėra tas populiacinis vidurkis, tai ir dažnu atveju iš pacientų atsiranda ta tokia priešprieša ir galbūt ta tokia kritika, kaip sakant, akmuo į mūsų kaip kardiologų daržą, kad na, aš tarsi sveikas, viską aš darau, o man iš karto paskyrė vaistus vienus ar kitus, nieko manęs neklausė, išrašė, toks jausmas, kad 40 metų sukako ir tiesiog automatiškai jie sveikatą receptas įkrito tam tikriem vaistam. Tai teko tokią, kaip sakant, ir asmenišką analizę daryti doktorantūros metu, dar kur būtent lyginome rizikos vertinimo skaičiuoklių atitikti. Tai reiškia, mes turim SCOR2, kadangi tų rizikos skaičiuoklių yra šiaip gana daug, amerikiečiai turi savo, britai turi savo, australai savo ir panašiai, ir buvo įdomu pasižiūrėti, na, jeigu mes įmam tą patį asmenį, aišku, kriterijai galbūt viena skaičiuoklė turi jų daugiau, kita skaičiuoklė galbūt mažiau, bet žiūrime vis tiek rizikos grupės kaip atitiks. Reiškia, anot vienos skaičiuoklės, anot SCOR2, ten tos mūsų jau minėtos daug kartų mes ten didžioji dalis atitinkam kaip labai didelis rizikos populiacija, blogai žodžiu, ir pasižiūrėti, kaip anot kitų. Tai įdomu tai, kad skirtumai buvo ne tai, kad ten 2 kartus, ten 5 kartus, bet 60 kartų skiriasi tos proporcijos rizikos grupių. Anot vienos skaičiuoklės 90% žmonių patenka į mažą grupę, ar ne? Tuo tarpu anot mūsų skaičiuoklės ten tam tikroj subpopuliacijoje reiškės patenka ten vos 0,5%, daleiskim. Tai tie dramatiški labai yra skirtumai, aišku, mes negalim sakyti, tai mes imsim dabar ir naudosime amerikiečių, britų ar ten australų. Tu žinai, žali, kad visi būtų žinai. Nu, vis dėlto yra validaciniai tyrimai ir taip toliau, reikia tą korektiškai daryti, bet faktas yra vienas, kad, na, kad ir iš kur aš būčiau, ar Britanijos, ar Australijos, ar Amerikos, tas galbūt ir gyvenimo lygis visur jau pasidaręs yra ganėtinai panašus, tai aš labai būčiau linkęs abejoti, kad toj pačioj Europos viduje, reiškia, gali būti tokie dramatiški skirtumai, kad, reiškia, jau vieni, mes konkrečiai čia esam visi mirtininkai, ar ne, kad ir ką aš daryčiau, aš vis tiek mirsiu, reiškia, versus kita valstybė, kur maždaug gali nieko nesigydyti ir žiūrėk, panašiai tau gausis atseit. Tai čia tokių, žinot, yra statistinių momentų, na, yra kaip yra. Gerai. Tai žodžiu, vis tiek, aš bent jau pati savo praktikoje mėgstu labai išsiklausinėti žmogų, ką jisai veikia gyvenime, žinai, koks gyvenimo būdas. Galbūt žmogus, tarkim, labai daug sportuoja ir turi tą reaktyvią lipolizę dėl padidėjusio kortizolio. Vat, pavyzdžiui, maratonininkai, nepatikėsite, bet jie irgi serga aterosklerozę, nors būna kūdį liekni. Nu, tai vat irgi, žinai, tokie dalykai, kur truputį kartais reikia pasigilinti ir, žinai, kai pagalvoji, taip, statistika yra statistika, jinai ima vidurkį, jinai ima tai, kas yra didžiausia. Ir, žinai, kartais tų vat kraštinių tokių, kurie neįsipaišo po tuo, žinai, statistikos sparneliu, galbūt irgi reikėtų tokiam vat žmogui skirti, žinai, daugiau dėmesio, nes, nu tikrai, ar tokiam pacientui tada reikia to statino? Matot, yra kokia gauna situacija, vis tiek mūsų ištekliai medicininiai yra tokie dėja, kokie jie yra. Ir tai yra viena iš sistemos optimizavimo formų. Negaliu sakyti, kad jinai yra visai neveikianti ir visai nelogiška. Ne, taip, jinai veikia, jinai logiška, jinai turi aišku pagrindimą, bet vis dėlto, jeigu mes jau vis toliau medicina bando pereiti tą kuo labiau tokios personalizuotos, individualizuotos medicinos tarsi sritį. Ir šitoj vietoj tas SCOR2, jisai vis dėlto yra per grubus tikriausiai įrankis ir labai daug kriterijų neatsižvelgia ir kaip minėjai ir sportininkų atvejai. Tai galbūt tokį fun fact paminėsiu, kad yra tokių, aišku, vėlgi ne Lietuvoje šitie tyrimai daryti, bet pastebėjimų, kad, reiškia, tirti olimpiečiai ir būtent dėl cholesterolio klausimo. Nu, kaip ir klausimas aiškus, reiškia, jau geriausi pasaulio atletai ir statistika tokia, kad daugiau negu trečdalis turi tą problemą cholesterolio, nepaisant to, kad
kad geriausi pasiekimai ir reikia irgi aišku turėti omeny, kad čia eina kalba ne tik apie ir mažiausiai tiek, kur tikriausiai apie Lietuvos regioną, bet pasauliniu mastu, kur kitose regionuose ta cholesterolio problema galbūt nėra tokia paplitusi genetiškai kaip pas mus, o vis dėlto cholesterolis didžiąją dalimi, nori nenori, bet yra vis dėlto genetika. Genetinė predispozicija, taip. Gerai, dabar įsivaizduokim, turim žmogų su didelė rizika ir kokios galbūt būtų, jau tikrai tos indikacijos, jau kur visiškai, jau tikrai matai, kad jau reikia skirti statiną ir skiri statiną. Vėlgi, ta didelės rizikos klasifikacija, jinai turi čia visokių kabliukų ir, sakykime, vienas dalykas yra, kaip turėtų elgtis šeimos gydytojas pirminėme lygyje, kitas variantas yra, kaip gali elgtis kardiologas poliklinikoje, trečias lygis yra, kaip gali elgtis kardiologas, kuris neturi visiškai apribojimų finansinių ir tiesiog turi prieigą prie visų tyrimų ir panašiai. Ir čia yra daug tikriausiai tų papildomų kriterijų, kuriuos mes visą laiką ir stengiamės atsižvelgti, mes dažnai juos vadiname rizikos modifikatoriais. Tai reiškia visokie kriterijai ar aplinkybės, kurios gali mums leisti daryti prielaidą, kad žmogus vis dėlto turi labai didelį riziką ir vis dėlto juo reikėtų labiau rūpintis negu kitu. Tai tarp tokių kriterijų be abejo yra šeiminė anamnezė, kuri paprastai yra be galo stiprus kriterijus. Tai reiškia, mes kalbame su pacientais apie infarktų, insultų, staigių mirčių atvejus, reiškia, artimoje šeimoje tėveliam, seneliam, ten vyram dažniau kriterijus nurodomas iki 50 metų, moterim iki 60. Yra kriterijų, kur kartais nurodo ten iki 55 vyrams, moterim iki 65, kad ir kaip ten būtų maždaug iki 60 metų, sakykime. Tada kitas momentas be abejo yra atvejai, kuomet turime mes pacientą turintį galbūt tik tai vieną rizikos veiksnį, bet kai jis yra be galo išreikštas. Yra vadinamos šeiminės dislipidemijos atvejai, kuomet tas cholesterolis nėra šiek tiek padidėjęs ar ant ribos, bet jis yra be galo aukštas ir tokiais atvejais dažniausiai iš tikrųjų, nepaisant, kad ir kokios būtų gyvensenos korekcijos pastangos, dažnai to norimo rezultato ir nepavyksta pasiekti ir tada tenka tikrai griebtis kartais ir ne vieno medikamento, kad suvaldyti tą problemą. Be abejo yra tas faktas, kad mes, kai eina kalba apie riziką, kaip ir minėjau, mes galime ją patikslinti ir kitais objektyviais momentais, ar ne? Tai mes turime ir krūvą laboratorinių tyrimų, be tradicinių cholesterolių, kurie gali mums suteikti papildomos informacijos, lipoproteinas A, apolipoproteinas B ir taip toliau, koks nors dar homocistinas, nors gal jis kažkiek tai tą prasme laikui bėgant yra praradęs. Tuomet yra, kadangi vis tiek mes, kai kalbame apie cholesterolį, mes kalbame šiaip ar taip apie aterosklerozę, ar ne? Taip. Liaudyje tai suprantamas kaip paprasčiausiai sakoma kalkė kraujagyslės, ar ne? Ar tai vyksta širdy, ar kažkur kitur, rizika infarktų, insultų, ten kraujagyslinės demencijos, silpnaprotystės ir visų kitų gražių ir fainų dalykų, ar ne? Labai svarbus kriterijus, kai mes jį galime naudoti, yra iš tikrųjų tos aterosklerozės fakto konstatavimas arba įrodymas. Ar ne? Tai jeigu mes ypač turime jaunus pacientus, kuriems yra ankstyva aterosklerozė, tai kai mes dar tos ligos nesitikime, tai yra, iš tikrųjų, turbūt mano taip kuklia nuomonė pats stipriausias rodiklis, įrodantis, kad būtent tą pacientą reikia galbūt ir gydyti, ir smarkiai gydyti, ir prižiūrėti, ir tą daryti galbūt nuodugniau negu kitą asmenį. Tai tų tokių patikslinamų metodų mes turime keletą ir prieiga prie jų irgi yra įvairi. Pradėkime galbūt nuo tokių dažnesnių, paprastesnių. Tai vienas iš metodų reiškia apžiūrėti, pavyzdžiui, kakle kraujagysles. Kraujagyslės, taip. Taip, jas galima apžiūrėti ir šiaip tai ir reiškia kirkšnies arterija. Nėra taip galbūt patogu visiems daryti, tai įprastas standartas tą daryti reiškia kaklo srityje. Yra tam tikri kriterijai, kuriais mes remiamės, kokiems žmonėms mes tikimės jų rasti, nes su amžiumi tai tampa beveik neišvengiamybė, jeigu mes pakankamai ilgai gyvename, jauname amžiuje yra kriterijai, kur mes niekad jų nesitikime rasti ir jeigu mes įrodom, kad jaunam pacientui, kartais ir labai jauname amžiuje, mes matome tuos pokyčius, reiškia, tai nurodo, kad ta liga nėra tik tai čia kaklo srityje, daleiskim ar ne, ir kad problema yra čia kažkaip išgydyti tą kaklą. Ne, tai yra sisteminė bėda, ar ne? Ir reiškia, jeigu jinai yra kakle, tai
jinai gali būti visur ir yra daugiau mažiau Aš taip visur, pat ar ne? pacientam irgi aiškinu, labai Taip. geras pavyzdys, nes gi mūsų kraujagyslės yra visos sujungtos, jos yra uždaras indas Taip. ir jeigu čia yra, tai gali būti širdį, gali būti smegenyse, o ten jau Visiškai teisingai. atskiri tyrimai, kurie tiesiog, nu čia yra, aš manau, lengviausia, pridedi doplerį, pridedi echoskopą, pasižiūri, Gerai išmatuoji. sakant, Doplerio net nereikia. Net nereikia Taip, doplerio. nereikia net to duplekso, pasižiūri ir tu aiškiai matai. Taip. Yra tos vadinamos plokštelės, nėra tobula, netobula, yra specifinės vietos, kur mes tikimės, kad jos didesnė tikimybė, ženkliai didesnė, kur jos bus ir taip toliau ir panašiai. Ir taip mums jau irgi padeda šiek tiek numatyti, mes negalim sakyti, kad vat, jeigu pas tave plokštelių nėra daleiskim, tai jau tu automatiškai mažos rizikos. Nėra visai taip. Bet vis tiek mes galime akivaizdu daryti prielaidą, kad tavo situacija yra geresnė versus jeigu tu turėtum iš tikrųjų tas plokšteles. Tai vis tiek iš dalies būna toks, na, sakykime, tais atvejais raminantis faktas, ar ne? Kitas variantas yra širdies kraujagyslės. Kalcio indeksas. Pavyzdžiui, kalcio indeksas, ar ne? Tai žiūrovam, kurie galbūt dar, kuriems neteko dar susidurti su šito malonumu, tai reiškia, mintis yra tokia, kad mes tada bandom įrodyti, kas vyksta su širdies kraujagyslėmis. Čia yra šiokių tokių niuansų, šiokių tokių, kaip sakant, pasimetimų. Jo, tai galbūt pradėkim nuo pradžių, ar ne? Kad visiems viskas aišku būtų, nes čia to žargono medicininio būna daug ir po to patys ir pacientai kartais pradeda maišytis net ir su ChatGPT konsultuodamiesi. Ar ne? Tai tikslas yra įrodyti, ar nėra aterosklerozės širdį. Daleiskim, turime tokį klausimą, yra tyrimas kompiuterinė tomografija, rentgeno spinduliai, arba kaip man pacientai mėgsta sakyti, bačką lindau, ar ne, tai į bačką įlindom, peršvietėm širdį, ar ne, ir yra čia keletas momentų, keletas metodų, kaip mes tą galime daryti. Vienas iš tų variantų, na, ir kaip sakant, senasis variantas, pavadinkim taip, yra tavo minėtas, reiškia, kalcio indeksas. Tai vienas variantas, mes nenaudojant jokių kontrastinių medžiagų, tiesiog peršviečiant širdį, ar ne, mes galime įsitikinti, ar širdyje nėra kalcio depozitų. Ar ne? Normos atveju mes matome, kad peršvietus, reiškia, kaulus, jie švyti, nes juose yra kalcio ir taip toliau, širdyje, na, to neturėtų būti. Širdis turėtų būti kabutėse tamsi, tenai jokių to kalcio sankaupų neturėtų būti, o jos atsiranda ne kur kitur dažniausiai, o aterosklerotinėse plokštelėse. Dabar yra kokia bėda iš karto su šituo tyrimu ir su šitos ligos, kaip sakant, tokia eiga. Aterosklerozė iš savęs nereiškia, kad kiekvienas pažeidimas bus kalcifikuotas. Ir jeigu mes žiūrime patofiziologinę eigą tos ligos, kuri tiesą pasakius labai anksti prasideda, yra net tokių pompastiškų pasvaičiojimų, kad jinai prasideda iškart po gimimo ir visa kita. Mėgsta taip akcentuoti, ar ne, tokius momentus. Tame, aišku, yra dalis tiesos, bet na, faktiškai akimi, kad jau būtų jinai matoma, tas jau vyksta šiek tiek vėlesnėme gyvenimo tarpsnėje. Ir bėda yra tokia, kad kaip tik mes bandome, žinot, kai kalbame apie prevenciją, mes norime kuo jaunesnį žmogų, kuo anksčiau pastebėti turinti bėdą, kuo anksčiau pradėti taikyti kažkokias intervencijas, kad gauti kuo daugiau pridėtinės naudos, kad jisai kuo ilgiau išgyventų ir kuo vėliau, jeigu ir įvyktų infarktai, kad jie kuo vėliau įvyktų, ar ne? Ir tą mes naudą didžiausią gauname ne tada, kai mums jau ten 7 metų ir mes tada maksimaliai pradedam viską gydyti, bet kaip tik, kai dar mes nieko nejaučiam, kai dar nėra jokių komplikacijų ir taip toliau. Ir čia yra būtent kalcio indekso, būtent ir didžioji bėda. Nusiunti jauną žmogų ir na, sakyčiau, kokiais 9 iš 10 atvejų aš tikrai galėčiau tiksliai atspėti, ar pas žmogų bus 0 ar ne 0. Tai reiškia, ar ras ar neras to kalcio, nes pas jaunus žmonės apskritai dar retai jo būna. Nes dar jie nebūna pasiekę tos aterosklerozės stadijos, kai jau tas kalcis spėja atsidėti. O mums kaip ir aktualiausia būtent tą ligą pastebėti kuo ankstesnėje stadijoje, ar ne? Tai su kalcio indeksu, kad iš statistinės pusės, kad jisai turi žiauriai gerą predikcinę vertę, kad kuo didesnis rodiklis,
reiškia, kuo yra daugiau sankaupų kalcio, tuo prasčiau tiem žmonėms sekasi. Bet yra labai daug momentų, į ką tas rodiklis neatsižvelgia. Kur, pavyzdžiui, kaip išsidėstęs tas kalcis, koks yra bandyti, reiškia, vertinti jo tankį kai kuriuose srityse, bet vėlgi tai yra tokie galbūt šiek tiek pagelbėjantis rodikliai, bet atvirai tariant, jeigu aš taip sakyčiau, mes jums atliksim tyrimą, kuris, jeigu pasitvirtins, tai jis mums duos tam tikros informacijos, bet jeigu jisai bus 0, tai aš dar negaliu garantuoti, kad jūs, sveikas. Taip. Nėra smagu turėti kažkokią ten tą teorinę tikimybę, labai sunku būtų tiksliai pasakyti, čia aišku, nuo amžiaus grupės priklauso, bet daleiskime, kas 5 žmogui mes galim suklysti. Ne? Tokie, sakykime, šiek tiek iš lempos skaičių, bet, kas 5 mes suklystam. Tai nėra labai malonu, jeigu ir tas įvyksta, ir tai nesukelia tokios, galbūt bent jau man, vidinės ramybės kaip specialistui, kad aš įsitikinau, kad pacientas yra kiek įmanoma įsitikinti saugus, kiek įmanoma įvertinti ir objektyvizuoti kuo mažesnės rizikos ir galbūt dėl to mes neįsimam ten tų maksimalių pastangų, reiškia, tą situaciją kažkaip iš karto koreguoti. Tai prieš kalcio indeksui be abejo yra angiografija, vainikinių arterijų kata angiografija. Ir bėda su angiografija yra ta, kad jau populiacinių lygių mes to tyrimo taip visiems iš kairės į dešinę negalime daryti, kadangi tai yra vienas dalykas kontrastinė medžiaga, ji yra kur kas sudėtingiau, sakykime, taisyklingai, kokybiškai padaryti negu kalcio indeksą. Jeigu kalcio indeksą galima faktiškai visiems padaryti ir per kelias minutės, tai angiografija vis dėlto nuo žmogaus konstitucinių momentų, nuo širdies ritmo sutrikimų aspektų visokių gali būti ir net neatliekamas kokybiškai tyrimas ir pagaliau ir apšvita yra didesnė reikšmingai. Kita vertus, gerai optimizuojant tą tyrimą, tai ta apšvita vis dėlto išlieka visiškai nereikšminga ir tais atvejais pagaliau, atvirai tariant, tai yra dažnu atveju ir tam tikras finansinis įsipareigojimas didesnis, kadangi tyrimas nėra, kaip sakant, labai jau taip laisvai iš kairės į dešinę prieinamas. Mes kalbam apie neinvazinę. Neinvazinę. Visiškai teisingai. Tai reiškia, tas kateteriukas yra į veną įduriamas lygiai taip pat kaip paimant kraują. Taip. Ir mes leidžiame kontrastinę medžiagą į ranką paprastai, tą veną. Venos, kaip sakant, teka link širdies ir kai tas kontrastas teka ties širdim, mes širdį nufotografuojam. Ir ne? Iš visų kampų, labai gražiai. Taip. Ir mes tada šituo tyrimu mes jau ne tik tą kalcį matom, ar ne, bet mes matome kraujagyslių spindį. Mes galim pasakyti, yra susiaurėjų, yra tų minkštų plokštelių, reiškia tos aterosklerozės ar ne. Kokia anatomija kraujagyslių, ar jinai standartinė, ar yra anomalijų. Galbūt yra dar kitokių problemų susijusių su tam kraujagyslėm. Tai yra neįtikėtinai tikslesnis ir net nesulyginamas vienas su kitu tyrimas, kuris jau mums šitoje vietoje gali daug ką pasakyti, bet vėlgi mes jį taip taikome rezerviškai, jeigu ten pacientai turi diskomfortų, krūtinį oro trūkumą arba mes matome, kad bus kita nauda iš to tyrimo, tai taip jis šiame etape dar šiandien nėra toks tyrimas, kad su 40 metų ir, kaip sakant, keliauja tiesiai. Dar mes iš kairės į dešinę jau be abejo nesistengiame taikyti, bet kai kuriais atvejais jis yra super tikslus ir naudingas. Smagu, kad turim tokį gan tikslų neinvazinį dalyką. Tikrai taip, dar prieš 10 metų, sakykime, nors jau tas metodas buvo, bet jisai dar buvo, sakykime, labai ankstyvose stadijose. Taip. Tai dabar yra, kaip sakant, labai šauni alternatyva, o kitas variantas yra, kuo aš ir pats specializuojuosi, tai yra intervencinė kardiologija, reiškia, ir mes tas kraujagyslės be abejo esant poreikiu galime ypač tiksliai vertinti, bet jau invaziniu principu, tai yra mes arba per rankos, arba per kojas kraujagyslės su tam tikrom priemonėm, vamzdeliais, reiškia, nukeliaujam iki širdies ir jau tiesiai kraujagyslės suleidus kontrasto rentgeno lauke galime įvertinti, kokia ten situacija ir ne tik ją įvertinti, bet esant poreikiu ją ir tvarkyti. Stentavimo procedūros ir taip toliau. Tai grubiai tų metodų mes įvairių turime, yra ir begalės kitų, kurių neminėjau. Turime ir tokį pulsinės bangos
matavimo greitį. Visai dar taip, sakykime, daugiau gal moksliniais tikslais dažnai, bet yra ir pas mus, ir Lietuvoje dažnai naudojamas šiaip labai tokį, kaip sakant, logišką pagrindimą turintis metodas. Trumpai klausytojams tai reiškia metodas, kai mes siekiame įvertinti, kokiu greičiu per kraujotakos sistemą nuvilnyja pulso banga. Širdis susitraukia, to pasekoje išsiplečia momentiškai kraujagyslės ir ta banga nukeliauja per visą. Tai mes išmatavę ten su tokiu tonometru reiškia pulsaciją miego arterijoje, šlaunies arterijoje, žinant atstumą tarp jų, žinant kardiogramos reiškia rodiklius, mes galim apskaičiuoti, kaip greitai tas impulsas nukeliauja. Ir tą išraišką gauname metrais per sekundę ir žinome, kad yra tam tikri slenksčiai, kurie pasako, kad iš principo, jeigu kuo greičiau tas impulsas nukeliauja, prielaida tokia, kad yra kuo standesnės kraujagyslės. Kuo standesnės kraujagyslės, tuo atitinkamai mes tikimės rasti didesnę aterosklerozės apraišką. Tai yra dar begalė ir kitų, bet sakykime, čia tokie pagrindiniai orientaciniai, kad šiek tiek suprasti tą problematiką. Gerai, man dabar tada grįžkim dar prie tų rizikų. Jo. Turim tiek daug visokių šaunių tyrimų. Taip. Ir tarkim, turim pacientą. Jo. Įsivaizduokim, kuris pakliūna į didelę riziką ir mes padarom jam visus šitus tyrimus. Ten kalcio indeksą padarom, galbūt ne kalcio indeksą, bet padarom angiografiją ir pamatom, kad kraujagyslės švarios. Tai ar šitas tyrimas nunulina jam tą riziką, kaip šitoj vietoj? Va čia ir yra tokių diskusinių momentų. Sakykime, jeigu labai formaliai žiūrim į šitą visą reikalą, tai jeigu mes jau žinom, kad pagal skorą tarsi pacientas patenka į labai didelės rizikos pogrupį, mes tarsi nesam įpareigoti ieškoti modifikuojančių veiksnių, nes mes jau tarsi nebegalime patekti į dar blogesnę situaciją. Ar ne? Todėl dažnu atveju, toks čia paradoksas gaunasi iš tikrųjų, bet tiem vidutinės rizikos pacientam, jeigu taip žiūrint, dažnu atveju yra labiau rekomenduojamas koks nors tas kalcio indeksas, tam, kad įvertint, kai žmogus balansuoja ties kažkokia tai riba, ar jį eskaluoti rizikos piramidėje, ar kaip tik deeskaluoti ir traktuoti, kad jo rizika yra mažesnė. Realiam gyvenime vis dėlto ne visą laiką taip gaunasi. Ir net jeigu kalbam vėlgi apie tą patį kalcio indeksą ir leiskim traktuokime, kad didelė rizika ar labai didelė rizika, mes nusprendėm dėl vienų ar kitų priežasčių, nes turim galimybės atlikti tą kalcio indeksą ir aš gaunu rezultatą 0. Žmogui daleiskim tarp 40-50 metų, sportuojantis, jokių rizikos veiksnių neturintis, akivaizdžių nerūkantis ir taip toliau. Bet ten cholesterolis, kaip sakoma, ant ribos, kraujospūdis ant ribos ir taip toliau. Ir dabar ateina rezultatas 0 iš to kalcio indekso. Tai koks mano tada turėtų būti sprendimas, kaip tu ir klausai, ar tai reiškia, kad viskas paspaudžiu ranką pacientui, sakau, laisvas, prašom, rizikos nėra, ar ne? Tai tada gaunasi taip, kad, kaip ir kalbėjom, tas kalcio indeksas 0 šitoj vietoj man kaip ir neatsako tos situacijos, ar ne? Aš žinau, kad jau yra gerai, kad jis to kalcio neturi. Tai yra tikrai geriau versus, jeigu jisai turėtų jo. Bet galbūt tos plokštelės pas jį dar nespėjo kalcifikuotis, nes jis tam per jaunas yra. Galbūt jos yra kažkur kitur, ne? Ir pagaliau, tai va tokia viena žinutė yra, kad reiškia, tas neigiamas tyrimas dar kaip sakant, nepašalina mūsų tos teorinės rizikos, ar ne? Ir net yra koks niuansas ir su to pačiu cholesteroliu. Yra tų atvejų, kai mes turim tą vieną ar kitą rizikos veiksnį reikšmingesnį, bet yra žmonių, kurie turėjo visą gyvenimą ten gana aukštą cholesterolį ir kažkaip jiems sėkmingai pavyko nugyventi be jokių infarktų. Yra, kurie ten rūko, kaip sako, 80 metų. Tas vienas dėdė iš kaimo, kur rūkė gėrė. Taip, ir nugyveno 90 metų, ar ne? Laimingai labai. Tai yra tų tokių momentų, kur vien tik tai cholesterolio, vien tik tai kraujospūdžio paprastai neužtenka, kad jau tą ligą kažkaip labai smarkiai ir greitai iššaukt. Tai yra, aš kartais tokią bandau paralelę nupiešti, mes, reiškia, turime kuro, ar ne, pripylėm ant žemės benzino,
ar jau bus laužas? Nu, dar nebus. Reikia dar kibirkšties, ar ne? Tai čia panašiai, kai mes turime daug tų rizikos veiksnių, kraujospūdį, cholesterolį, stresus, gyvenseną, miego sutrikimus ir taip toliau ir panašiai, tai anksčiau ar vėliau, jeigu ir genetinė predispozicija yra tam tikra, mes gauname tą išraišką, tą aterosklerozę ir tą problemą ir taip toliau. Todėl idealiu atveju, nors ir labai sunku įvertinti, tiksliai tą žmogaus riziką, bet jau iš tos personalizuotos medicinos pusės mes taip stengiamės dažnu atveju suprasti pagal tas galimybės, ką mes turime, pagal tuos tyrimus atliktus, ką turime, įsivaizduoti, ar vis dėlto žmogus labiau į tą vidutinės rizikos grupę patenka, ar į tą vis dėlto labai didelės rizikos grupę ir aišku, tada atitinkamai imtis tų veiksmų. Nes jeigu jau taip labai akademiškai į tą problemą žiūrint pagal, kaip sakant, visus sveikatos apsaugos ministerijos rekomendacijas remtis, tai tas gydymas ir mūsų ta kardiologija būtų tokia, aš drįsčiau pasakyti, gana paprasta. Atėjai vaistas ir prašom. Tai yra čia tam tikrų niuansų, aš galbūt kai ką čia šiek tiek ir šaržuoju, bet ja. Nu tai va, atėjai vaistas, tai dabar pereikim prie tos tokios mitais apipintos temos statinų. Tai gal gali ir man priminti, ir žiūrovam, kaip veikia tie statinai. Kągi jie daro mūsų organizmai, išgeriu rosveros ar kokią torį vakare, kas ten vyksta, kaip daugmaž, nes aš kaip papasakoju pacientam, kaip tiroksinas veikia, kaip geležis, ką jinai daro, tai jiem truputėlį ramiau pasidaro, kai jie supranta, žinai, kaip vienas ar kitas medikamentas. Tai ką tie statinai daro ir kodėl jų bijot nereikia? Taip, tai reiškia, kalbant apie statinus, tai gal prieš pereinant prie to klausimo, prie statinus reikia suprasti, kodėl statinai apskritai, kodėl tas veikimo mechanizmas. Tai labai dažnai tai yra kasdienė, kaip sakant, rutina, apie tai kalbėtis. Kyla klausimų, aš maitinuosi sveikai ir aš realiai negaunu to cholesterolio tarsi su maistu. Būna ateina žmonės antiek turintis, kaip sakant, gerą mitybą, kad aš neturiu nieko prikišti jiems šito klausimu. Ir sportuojantis ir sako, aš vis tiek turiu labai aukštą cholesterolį. Tai reikia nepamiršti, kad absoliučiai didžioji dalis to cholesterolio, ten vieni tyrimai rodo, kad 80% tai galėtų būti, yra gaminami kepenyse. Ar ne? Tai ir didžiąją dalimi tą vis dėlto lemia genetika. Taigi turime kepenis, kurios gamina daug cholesterolio. Tai yra vienas iš šaltinių, kaip tas cholesterolis pas mus atsiranda, iš pagrindinių šaltinių ir turime dabar tą tokią bėdą. Tai statinai veikia, reiškia, tokį 3-hidroksi, 3-metilgliuterilkoa, tokią reduktazę, kurios paskirtis yra iš principo dalyvauti to cholesterolio gamybos procese. Tai reiškia, fermentas kepenyse sukasi ir gamina tą cholesterolį, jisai su tam tikrais nešikliais patenka į kraują, anksčiau ir vėliau priklausomai nuo dalelių skaičiaus jis gali nusėsti mūsų kraujagyslėse ir, kaip sakant, katalizuoti tą kaskadą, apie ką ir kalbėjom, ar ne? Tai su statinais mes kokį rezultatą gauname, kad mes tą fermentą iš dalies prislopiname. Tai reiškia, jisai veikia, be abejo veikia, mes pilnai jo neužslopiname, bet jisai veikia nebe taip intensyviai. Priklausomai nuo medikamento, dozių ir kitų dalykų, tolerancijos. Tai reiškia, veikia jis, daleiskime, 100%, o po to jis ten gal veikia, daleiskim, 50%, ar ne? To pasekoje mažiau pasigaminam cholesterolio, mažiau jo patenka į kraują anksčiau ir vėliau ir mažiau jisai tada kemša kraujagyslės, taip grubiai tariant, ar ne? Tai dabar tame visame procese per senesnius galbūt to vaistų atstovus ir kadangi tai, kad vis dėlto jau gana daug metų mes, aišku, tos statinus turime ir be galo daug žmonių pasaulyje juos vartoja ir be galo daug žmonių juos, kaip sakant, juos turėtų vartoti. Tai ir atsirado daug tokių mitų, baimių. Tikrai jos. Tai reiškia, dalis jų yra tikrai pagrįstos.
turime, nors ir, pavyzdžiui, tikrai retą fenomeną, bet raumenų skausmai, miopatijos reiškia, kai ypač reiškia tų vadinamų proksimalinių stambiųjų raumenų, tai gali būti žastas, pilvas, nugara, šlaunis, sėdmenis, reiškia simetrinis toksai silpnumas, skausmas, mėšlungiai, reiškia, tai tas tikrai gali būti ir su to susiduriam. Kita vertus, ką norėčiau akcentuoti, tai yra toks genetinis momentas netoleravimo ir jis labai susijęs yra ir su doze. Tai reiškia, kad didinant dozę mes galime to kartais tikėtis, tai aš asmeniškai visą laiką informuoju žmones apie tą faktą, kad, turėkit omeny, kad čia tikrai labai retas momentas, bet taip gali nutikti ir jeigu nutikti, jeigu taip nutiktų, mes irgi turim schemas, kaip elgtis, reiškia, tai dar nereiškia, kad žmogus statinų netoleruoja, mes būna, kad keičiame juos, mes būna, kad mažesnės dozės skiriame ir yra įvairių kitų metodikų, kaip su to elgtis. Bet tai vienas iš variantų, pavyzdžiui, tokių, sakyčiau, rimčiausių, ko galima tikėtis, bet tai tikrai nereiškia, kad aš dabar sportavau ir man svarbus buvo sportiniai rezultatai, aš bijau gerti statiną, nes gal man jie pablogės. Gal man jie pablogės. Bet taip nėra, ta prasme, jeigu ta jau miopatija įsivysto ir mes, pavyzdžiui, kraujyje randam tą vadinamą fermentą raumenų kreatinkinazę, kas būna, realiai tyrimai rodo, kad vienam ten iš 1000. Tai pirmiausiai tik tai tokiais atvejais tas gali silpnumas būti, ar ne? Jeigu aš normaliai toleruoju vaistą, aš savo raumenim nekenkiu. Tai čia pirmas momentas. Antras momentas, net jeigu aš ištraukiau tą laimingą bilietą ir vis dėlto netoleruoju jų dėl šitos bėdos ir man viską dabar skauda ir aš nusilpau ir aš blogai jaučiuosi, nutraukus vaistus, tas procesas išnyksta. Ir tai nereiškia, kad aš dabar visam gyvenimui turiu tokią komplikaciją ir aš dabar susigadinau sveikatą su tais vaistais, ar ne? Tai čia kitas momentas ir iš tų visų, sakyčiau, ką aš labiausiai būčiau linkęs akcentuoti, kas liečia statinų, reiškia šalutinius poveikius, tai raumenų skausmas yra tas momentas, kuris nors yra tai, bet būna nemalonus, kontroliuojamas, bet jo kaip ir labai bijoti nereikėtų. Jeigu viskas ok, ir dar toks momentas, dažnai būna žmogus vartoja statinus 10 metų ir dėl dozė nesikeičia, nieks nesikeičia, kiti vaistai dėl sąveikų, nieks nesikeičia, reiškia, ir dėl kažko pradėjo skaudėti ten sąnarius, dar kažką. Tai aišku, pirma mintis statinas. Be 10 metų gerai. Be 10 metų gerai. Tai aš ką norėčiau paakcentuoti, paprastai per pirmus metus dar leiskime, tas, jeigu šalutinį poveikis, kaip sakant, pasireiškia, pradėjus vartoti, tai jis ir pasireiškia. Jiem nėra būdinga pasireikšti po 10-mečio. Po kažkokios suminės dozės, kad aš jau savo statinų atgėriau, man jau organizmas jų nebepriima. Ne. Tokių variantų mes nesitikime. Paprasčiausiai greičiausiai yra kažkokia tai gretutinė būklė, kuri galbūt tą sąlygoja. Ir dažnas variantas būna, tai tada sakom, tai žiūrėkit, pabandome nutraukti vaistą. Nieko baisaus. Ir tai savaitę nepavartokit, mėnesį nepavartokit, jeigu jau taip norite įsitikinti. Jeigu iš tikrųjų praeis, pradėsit vėl gerti ir vėl viskas skaudės, tada jau aiškinsimės. Ir dažniausiai paaiškėja, kad žmogus nutraukė vaistą, o žiūrėkite, visi bloga savijauta, jinai kaip buvo, taip ir yra. Tai skausmas kaip ir aiškus kriterijus. Tada antras iš tokių dažniausių, sakykime, galbūt mitų yra, kad pradėjau gerti statiną, tai negaliu jo nutraukti. Žūtbūt, reiškia visam gyvenimui. Ateina ir sako, žinot, aš kaip ir nieko prieš būčiau čia pabandyti, bet aš labai bijau, kad pradėsiu gerti ir tada, turėsiu visą gyvenimą gerti iki mirties. Ir dabar, jeigu aš čia nutrauksiu, tai kažkas bus. Aš atvirai sakau, aš nežinau, iš kur šitie mitai ateina, bet tikrai yra tai vienas tas top, sakyčiau. Ir su kai kuriais vaistais iš tikrųjų ta organizmo tolerancija, pripratimas arba pagaliau tas vadinamas rikošeto fenomenas, kai mes nutraukiam vaistą ir pablogės, taiga ta situacija būdingi, bet nestatinam. Tai reiškia, mes prislopinam tą fermentą, nustom vartot vaistus, jis vėl atsigavo ir vėl viskas grįžta į senas vėžes. Ar ne, tai nėra taip, kad dabar jeigu aš slopinau tą fermentą ir nutrauksiu vieną dieną vaistą, tai jis tada atsigaus ir bus kažkoks turbo. Reiškia, ir tada dar daugiau gamins galbūt to cholesterolio. Ne, mes tokių fenomenų nematome ir ypač nėštumo metu moterim arba prieš net nėštumą mes
sąmoningai ir planiškai nutraukiam šitos vaistus, jų negalima vartoti nėštumo metu ir kelis metus tada būna pertrauka ir nieko nuo to, kaip sakant, nėra baisaus. Iš tų šalutinių poveikių galbūt dar, jeigu sugrįžtant ir tęsiant klausimą, tikrai toks, sakykime, pasitaikantis variantas yra visokie virškinimo trakto simptomai. Vienom papykina, kitiem paskauda pilvą, kitiem konsistencijos ten ar putimai prasideda visokie momentai. Būna, taip, gera žinia, kad šiaip dažniausiai tie simptomai yra linkę išnykti tęsiant vaistą. Tai taip, kad jau dėl žarnyno simptomatikos kažkokios, tai žmogus jau visiškai netoleruotų statinų, atvirai tariant, retai būna. Ir jau suderinus tada galbūt tą jau labiau mitybos klausimą, kada vis dėlto ir kaip žmogus tos vaistus pavartoja, pavyksta to išvengti. Va, tada iš tokių, pagalvokim, dažnesnių momentų yra, kad, reiškia, žiauriai kenkia kepenim. Taip, va, kepenim blogai. Nes kepenyse veikia kaip ir didžioji dalis vaistų, būkim beteisingai, ar ne? Taip. Bet šitas, kadangi momentas yra taip užakcentuotas kažkaip ir apskritai, įdomu tai, kad tie mitai, jie ypač gajus yra, mūsų regione, visur, kaip aš sakau, labiau į rytus, kai pacientai yra iš labiau, sakykime, kitos ežero pusės, tai net tokių diskusijų dažniausiai su jais nebūna. Ir įdomu tai, kad kai aš jiems aktyviai jau, kaip sakant, proaktyviai tą darant, pradedu aiškinti, kad žinot, čia bus toks baisus žodis, statinai dabar, jūs tik neišsigaskit, kvėpuokit giliai ir aš jums dabar viską papasakosiu, ar ne? Tai paprastai jie labai net kartais ir keistai žiūri, kodėl maždaug tu man tą pasakoji, nes sutarėm, kad reikia vaistų, tai tu man išrašyk, aš juos gersiu, ar ne? Tai yra tikrai didžioji dalis tokių regionų, kur, sakau, tų klausimų nebūna, bet pas mus galbūt čia ir yra dalis tos tiesos ir priežasties, kodėl pas mus tie rezultatai blogesni, nes pas mus baimė šitų vaistų yra didelė. Ir kai mes, žinot, nejaučiam nei to pačio cholesterolio, nejaučiam kraujospūdžio, nejaučiam cukraus, ar ne, tai ta motyvacija būna, ir koks čia skirtumas, kad ten 5, 4 ar 3 ar 2 tas skaičius, ar ne, aš jaučiuosi gerai. Ir tu man maždaug neaiškink, nes aš jaučiu savo organizmą, aš jaučiu. Tai tas cholesterolio momentas yra toks, kad mes jau ir turim nejaus, bet jau kai mes pajaučiam, ar ne, tai yra per vėlu. Nes tai yra komplikacija ir su komplikacijom nors mes mokame tvarkytis, bet tos galimybės yra dažnu atveju ribotos ir tada kažkokio didesnio ar mažesnio lygio negalia tiem žmonėm ir gyvenimo kokybė sumažėja, kaip sakant, ir čia jau prasideda kitos bėdos. Tai dėl kepenų pažaidos, užbaigiant tą klausimą, iš tikrųjų taip kartais būna, kad fermentai kepenų kažkiek arba laikinai pakyla. Mes turim kriterijus, kiek mes tą turėtume vertinti ir visą kitą, bet yra kokia gera žinia. Tas dažniau vyksta nuo didelių dozių šitų vaistų. Ir paskutinės rekomendacijos iš viso žmonėm, kurie neturi jokių kepenų pažeidų, rizikų, cirozių ir taip toliau, dažniausiai net neberekomenduoja taip aktyviai tų kepenų fermentų sekti, kaip kadaise su senaisiais statinais, kurie iš tikrųjų galbūt kiek ir dažniau tą tokį šalutinį poveikį turėdavo. Tai realiai, kada aš būčiau matęs reikšmingą kepenų pažaidą, turbūt taip net nėra buvę, nors, kaip sakant, tai kadangi mano yra pagrindinė sritis darbo, tai tų pacientų kaip ir daug matau. Va, ir kas dar iš tokių dažnesnių variantų būtų miego sutrikimų momentas yra toks, iš tikrųjų, iš ne vieno paciento, galbūt nebūtų daug jų, bet esu girdėjęs, jeigu labai prieš pat miegą pavartoju, tai tarsi man sunkiau užmigti. Atsitiktinių imčių dideli tyrimai to neįrodo. Ir kaip ir turėčiau sakyti tikrai, kad tokios sąsajos nėra. Ir statistiškai tai tikrai jos ir nėra, ir lyginant su placebo tokių pastebėjimų kaip ir nebuvo,
bet, na, man kaip ir sunku pakomentuoti šitoje vietoje kartais būtų, nes kai žmogus ateina ir tikrai yra įsitikinęs, kad jeigu tik vakarį išgeriu, aš neužmiegu, na, labai sunku tai yra paapeliuoti tyrimais ir panašiai, bet yra labai paprastas sprendimas. Pasiūlai vaistą pavartoti kiek anksčiau. Nu, tai nereikia gerti jo, reiškia, tada galbūt jau kai guliesi į lovą, tai galbūt užtektų vakarienės metu jį pavartoti ir dažniausiai tai būna, jo, pradėjau gerti vakarienės metu, viskas ok, daleiskim. Tai aš toks, sakykime, tikrai jokių sąsajų nėra ir yra dideli tyrimai šito vietoje padaryti, na, bet jeigu jau taip nutiko, kad esate įsitikinę, kad, nu, tikrai neužmiegu ir tikrai dėl to vaisto, nu, tai gerkite iš vakaro, arba pagaliau galima, na, ir iš ryto gerti, gal bus ne taip efektyvu ir dažnai klausia, tai kodėl čia jau mes siūlome juos vakare gerti, kodėl čia, man ne feng shui vakare gerti vaistus, aš noriu ryte. Na, tai prašom, gerkite ryte, bet mintis yra tokia, kad ypač su senesniais statinais buvo, jie turėjo trumpesnį veikimo periodą, o kadangi nakties metu mūsų cholesterolio gamyba yra greitesnė, tai tarsi jie, nu kaip netarsi, jie efektyviau veikdavo. Dabartiniai statinai naujai, tai jie pakankamai ilgai veikia. Ir nors mes turim iš seno tą rekomendaciją, kad gerkit juos vakare, bet tai jinai, kaip sakant, mažiau reikšminga yra galbūt negu kadaise buvo. Vat. Nu, dar kokių mitų gal Yra šiaip iš keleto žmonių yra žiauriai tokia esu gerą girdėjęs, kur nežinau, kaip sureaguoti. Sako, ar jūs nežinot, kad smegenys tirpsta nuo jų? Va, aš šitą norėjau pasakyti, sukelia demenciją, nes kas mielinis dangalas yra riebalas. Taip, tai turi ką atsakyti. Šitas, kadangi, na, jeigu taip... Ištirpdys riebalą ir neturės moteris iš ko estrogeną daryti, nesgi iš cholesterolio gaminasi ir testosteronas. Nu, taip, jisai gaminasi. Cholesterolio mes visur turime, ne kiekvienoje ląstelėje, struktūrinis vienetas, visa kita hormonai, kaip ir sakai. Bet niuansas koks, yra daug tyrimų, kurie būtent kėlė šitą klausimą, nes smegenyse daug cholesterolio, tai gal iš tikrųjų, jeigu mes jo kiekį sumažinam, gal čia blogai, ar ne? Tai pradėkim nuo to. Žiauriai ilgi ir platus tyrimai nieko neįrodė. Antras momentas. Pagalvokime patofiziologiškai. Reiškia, gydome aterosklerozę. Gydome, reiškia, kraujagyslių siaurėjimą. Viena iš demencijos formų yra kraujagyslinė demencija. Tai yra iš principo situacija, kai arba su insultais, arba be, bet iš principo smegenims trūksta kraujo. Ar ne? Tai jeigu mes gydom kraujagyslės, mes mažinam jų užsikimšimą, tai kaip ir logiška, ar ne, kad mes sumažinam ir demencijos riziką. Taip. Tai čia vienas, reiškia, toksai irgi iš aspektų. Yra ten daug kitų įrodymų, kaip tenai per hematoencefalinį barjerą cholesterolio molekulė negali praeiti dėl savo dydžio ir panašiai. Bet dar vienas toks momentas yra įdomus, kad cholesterolio tyrimų, kadangi yra cholesterolio vaistai, sakyčiau, yra vieni iš tų vaistų grupių medicinai, kurie turi vieną didžiausių tyrimų bazių. Ir apskritai, man atrodo, ta visa lipidologija, cholesterolio, tas mokslas, jeigu mes turėtume vieną atsakymą, tai čia... Taip. Ir dalis tų tyrimų nagrinėjo, kaip žmonėms sekėsi ir turint super žemus cholesterolius. 0,5 pavyzdžiui mtl arba dar mažiau, ar ne? Ir toks buvo keliamas klausimas, ar yra minimali to, pavyzdžiui, blogo cholesterolio riba, kada mums jau tom visom funkcijom užtikrinti jo nebepakanka. Ir tokios ribos nieks kaip ir nerado. Net jeigu pas tavai yra 0,5 mtl, tai dar nereiškia, kad tau jo trūksta. Nes vis dėlto mes jį gaminamės ir toliau gaminamės ir kaip sakant, nereikėtų labai bijoti. O čia pas mane jau iki 2 sumažėjo, gal čia man jau pradės trūkti, ar ne jo? Tai toli gražu. Vat. Sakyčiau, tokie esminiai čia turbūt būtų mitai. Iš tų realių šalutinių poveikių dar keli pacientai gal yra buvę išberti, čia tokie pavieniai atvejai labai. Bet kad sakyčiau, kad dar kažkas būtų tokio reikšmingo, rimto, tai nelabai. Bet aš galvoju, čia galbūt tas dar ir placebo, nocebo poveikis, kai aš žinau, kad gali būti silpna ir tada man ir būna silpna. Ir jie dažniausiai tą pirmą savaitę arba pirmus 2 mėnesius
žinot, kaip būna. Taip. Būna pas mane ateina dažniausiai scenarius toks, paskyrė šeimos gydytojas statiną prieš Taip. 10 metų, nes, na, vat, skor skaičiuoklė, viskas formaliai teisingai akademiškai atlikta. Aš, žinai, pabandžiau jį pavartoti mėnesį laiko, aš jaučiau, kad ne man. Ir vat aš dabar ateinu kitai nuomoniai po 10 metų. Ir mes randam, pavyzdžiui, jau tos pažeidimus, nes laikas, amžius, visa kita, gydymo nebuvo, na, natūralu yra tie pažeidimai. Ir tada vis tiek, kai tu supranti, kaip tu pamatai tą ligą, ne tik kaip tiesiog skaičiuką, bet vat jau yra pažaida ir jinai nėra kažkokia teorinė. Viskas, tu jau ją turi. Tai kai kuriems žmonėms, na, tas toks realybės suvokimas atsiranda šioks toks ir tai yra papildoma motyvacija vis dėlto imtis ir kažką bandyti keisti gyvenime. Ir šitoj vietoje aš sakyčiau, kad kai jie vėl pabando vartoti statinus ar kokį nors kitą prieš cholesterolinį medikamentą, paprastai jau savijauta būna gera. Nes nusiteikimas yra kitas. Ne, aš jau save gelbėju. Aš jau tikiuosi ir žinau, kad aš nuo to ilgiau gyvensiu. Ar ne? O kai mes kalbam kažkokiam teoriniam, tokiam aukštom materijom, mes matome, kad jūsų 10 metų rizika yra... Tai bus po 10 metų, ar ne? O kai pradedi suprasti, kad, aha, tai čia aš galiu, man insultas gali būti, ar ne? Tai gali man ir infarktas čia būti. Ir tada, kai supranti, kad tos aterosklerozės, tos pažaidos mes neturim metodų, kaip imti, stebuklingai ir pašalinti. Vat pasiduosiu aš jums tokią vakciną arba vat tokią injekciją ar dar kažką, kad viskas ims, viskas ištirps. Vat susimokėsiu X. Būtų gerai, būtų, manau, Nobelio premiją gautų. Tai ir už šitą Nobelio premiją gautų, nebejotinai, bet dėja tokių priemonių neturim ir visos tos reklamos man labai patinka. Išvalysim kraujagyslės. Jo, ko jums kardiologas nesako apie reiškia kraujagyslių pažaidas, spausk čia ir įsigyk mūsų ten kažką tai už 50 eurų ir tau išvalys kraujagyslės. Verslas, aš manau, yra super. Pakuoju, nežinau ką. Nu tai va, galim ir tada pratęsti. Va tai ką pats galvoja apie tos papildus, kurie turi raudonų ryžių ekstraktą, kuris labai populiarus, monokaliną, kas ten dar natokinazė, sojų visokie ekstraktukai. Nu, žodžiu, tas tipinis, žinai, cholesterolio kontroliai papildas. Nu, aš šiandien, kaip sakant, gal per daug kapstyti, taip sakant, nelabai noriu šitą temą. Gerai. Nes čia yra labai tokių, sakykime, daug slidžių niuansų. Ja. Ir mano tokia, vėlgi, kukli asmeninė nuomonė iš tų, kaip sakant, patirčių ir informacijos, kokie tyrimai yra atlikti. Taip. Yra daug vėlgi tų niuansų su tais papildais. Reiškia, taip, kad aš sakyčiau, kad kiekvienam žmogui pirmiausiai reikėtų išbandyti papildus, aš tik tada, kai turėtų eiti kalba apie vaistus, galbūt nesu aš tas, kaip sakant, egzempliorius, kuris tą siūlytų daryti. Yra efektyvesnių galbūt papildų, yra mažiau efektyvių. Yra niuansas apskritai su papildais, kad nėra labai aiškios kontrolės, kokybės kontrolės dažnai su jais, ar ne, ir mes nebūtinai tą gauname, kas yra deklaruojama. Ir jeigu yra tokių papildų, kaip pavyzdžiui omega-3 riebalų rūgštis, kurios dažniausiai su joms savo pakenkti yra nelengva, sakykime taip, ir galbūt jos nors ir turi nedidelę pridėtinę vertę, kas liečia cholesterolį, aterosklerozę, nes jos labiau veikia tos trigliceridus, tikrai cholesterolį jos gana ribotai veikia, bet šiokį tokį efektą turi, tai daleiskim galima visiems vartoti ir dėl to aš didesnės bėdos nematau. Su visais kitais papildais yra tam tikrų niuansėlių. Nebūtinai reikia būti įsitikinus, kad vaistas, tai yra papildas, kad bus visiškai sveikas, kad jis nebus žalingas, kad jisai man nepakenks ir aš, kaip sakant, viskas saugiai darant, viskas yra tvarkoj, bet yra tam tikrų niuansų. Turiu po įvairių pokalbių iš savo daugiamečių pacientų visų tokių ir įdomių, reiškia, pastebėjimų gavęs, kad mes kai pasikalbėjom apie omegas, visą kitą,
Yra žmonių, kurie turi galimybės ir savo visokias laboratorijos turi. Tai pavyzdžiui, reiškės tokį atvejį pasako, kad paėmė, reiškės, omega-3 riebalų rūgščių papildų eilę Taip. prieinama ir tiesiog išmatavo, reiškės, realų omega-3 Kiekį. riebalų koncentraciją kiekį. Tai aš tikrai nekritikuosiu jokios kompanijos, Taip. vadinimų neminėsiu, bet, reiškia, žinutė buvo tokia, kad yra labai daug preparatų, kur ten yra 4 kart mažiau tų omega-3, negu yra užrašyta ant pakuotės. Taip. Tai nėra kažkokia išimtis omega-3, tai yra apskritai, papildų tokia problematika, pavadinkime. Tai aš manau, kad yra labai daug papildų, kurie yra naudingi, kuriuos mes visi vartojam, aš tame tarpe. Bet sakyti, kad papildai šitoje vietoje, ypač kas liečia cholesterolį ar kardiologiją, kad mus visais atvejais išgelbės ir to užteks, aš labai esu didelis to skeptikas. Ir aš manau, kad dažnu atveju yra ženkliai ir saugiau, efektyviau ir netgi pigiau vartoti vaistus. Su vaistais mes žinome, ką mes gaunam, mes žinome, ko mes galime iš to tikėtis. Bet žinai, ko daktarai nepasako. Na taip, bet jeigu, žinot, yra tas fenomenas, kad sako, tai jum tą moka firma, kad taip sakytų. Tai dabar pasižiūrėkime, aš čia žinot, iš visų šitų dalykų. Taip ar ne? Tai dabar pasižiūrėkime taip, pragmatiškai tą problemą. Turiu papildą, kurio kaina, daleiskim, 30, 40 ar 50 eurų. Ne? Ir turiu vaistą, kuris be kompensavimo yra 3 eurai. Po kompensacijos, aš nežinau, gal bus 1,5, gal 2 eurai, ar ne? Koks man motyvas, kaip kardiologui arba kaip specialistui, korumpuotam, ar ne, siūlyti pigų variantą, kurį gamina ten kažkas užsienį, ar ne? Taip. Tai net jeigu mes jau taip visiškai pasineriam į tą tokių konspiracijos teorijų visą, reiškės, pretekstą, man bent jau ta matematika nesusidėlioja. Tai pagaliau, kaip sakant, dažnu atveju aš taip pasakysiu, aš tikrai drąsiau siūlyčiau vaistus, kai to reikia, pabrėšiu, kai to reikia, negu aš siūlysiu kažkokį papildą, dėl kurio aš pacientui negaliu garantuoti. Aš nežinau tiksliai tos kokybės jo, aš nežinau, kas yra už to papildo, kas jie atstovauja, kokios jų, reiškės, tikslai ir panašiai. Tai yra tikrai gerų variantų, yra tikrai šaunių atstovų ir visa kita, bet taip aklai pasitikėti antraštėm, kad va čia jums valo kraujagyslės, nereikėtų. Valo kraujagyslės. Su šepetukais, mažiukais tokiais, žinai, kur telpa į kraujagyslės ir man irgi galvoju, kaip turėtų atrodyti, kas ten valo tas kraujagyslės. Jeigu taip pavyktų valyti, tai aš manau, kad drąsiai, tai čia tai mažiausiai, bet manau, kad iš finansinės pusės tai galėtų drąsiai prašyti, kiek čia galima už tokią injekciją prašyti, gal kokių 50 ar 100 tūkstančių. Aš spėju, kad nespėčiau atsiginti pacientų, kurie sutiktų to imtis už tokias kainas. Aš galvoju, kad kažkada ateity gal visgi bus, kaip galvoji. Aš dar bandau, Gerai. žinai, atvirai tariant, aš artimiausių ateityje tokių vizijų galbūt ir neturiu, nes jūs galite įsivaizduoti, būna tų situacijų, kai mes, reiškės, gydom jau tą bėdą, ar ne? Turim kraujagyslių susiaurėjimus širdyje, bandome juos išplėsti, reiškės, sutvarkyti, mes net nesugebame kartais to padaryti su tokiom priemonėm, kur ten yra, pavyzdžiui, panaudojama 30 atmosferų spraudimas, ar ne? Automobilio padangai 2, ar ne? 3, mes įkišam balioniuką ir panaudojam 30 atmosferų. Naudojam ten balioniukus su visokiais metalo elementais. Grąžtai yra. Ko tik nėra, kad pažaboti tą aterosklerozę. Tai realiai yra, galbūt, kai tas yra kalcinuota, tai realiai yra vos grubiai tariant, betonas kraujagysliai. Aš labai abejoju, kaip galėtume mes imti ir selektyviai tik tai tą betoną žmogaus nenužudant ištirpdyti.
ar ne? Kokia turėtų būti medžiaga, kuri va taip... Nanobotai. Jo, vat gal, ar ne? Nanobotai, kurie ateina, suranda pažymėtą vietą. Bandau įsivaizduoti, kaip tas turėtų ar ne techniškai atrodyti, bet man dar, aš dar tiek fantazijos neturiu. Embolizuotų. Galėtų Embolizuoti. Galėtų, bet galbūt labai smulkios dalelės prasiplautų. Nu, mes galime, ne? Fantazuojame. Filosofuoti čia kažką tai, bet aš taip tikėtis, kad, na, va, aš gal dar nesigydysiu, nes vis tiek po 10 metų greičiausiai šitą reikalą išspręs. Čia visi mes medicinoje labai, ar ne, greit judame, iš tikrųjų taip, aš labai smarkiai abejoju ir taip perspektyvoje žiūrint, aš taip vis dėlto, kaip sakant, pinigus statyčiau už tai, kad vis būtent prevenciniai visi momentai, jie savo grąža bus efektyviausi vis dėlto. Taip. Tai gal, Petrai, pabaigai mūsų žiūrovam turi kažkokį palinkėjimą, galbūt kažkokį tai, ne tai, kad palinkėjimą, bet kaip dabar kiekvienas, kuris pasižiūrės šitą podcastą, gali pats šiandien jau pradėti rūpintis savo kraujagyslių ir širdies sveikata. Nu tai, be tų visų, žinai, kur nerūkyti, valgyti, sveikai sportuoti, gal tu kažką iš savo praktikos, iš savo pacientų, žinai, ką pats darai? Aš turiu tokį palinkėjimą, taip, kuri dažniausiai tokiais atvejais, ir kaip sakant, paminiu, kad, žinai, gyvenimas tai yra amžina kova su tinginystė. Ir kadangi reiškia, tai yra tam amžinas kova su tinginystė, tai aš visiems tiesiog linkiu rasti savy tų jėgų, nugalėti tą tinginystę ir šiek tiek savo galbūt savo sveikatai daugiau to dėmesio skirti, negu galbūt kitą kartą būtų skirta. Tai ačiū tau, kad atėjai ir tau dovana nuo mūsų sunkumų klinikos įkūrėjo Juozo Jankausko, kad būtum sveikas ir stiprus, nes kaip čia parašyta, silpnumas yra liga, vat kaip tu gražiai apie tinginystę, tai čia apie silpnumą. Tai ačiū tau labai ir sekite, žiūrėkite, prenumeruokite mūsų sunkumų klinikos YouTube kanalą ir iki kitų kartų.